nusprendėt prisijungti prie Vilniaus ryto krepšinio klubo? Tai CTB jau daugiau nei 4, turbūt greičiausiai, kad jau ir net ir 5 metus suteikia inovatyvaus mobilumo paslaugą Vilniaus miesto gyventojams ir nusprendėme, kad sekantis žingsnis turėtų būti suteikti Vilniaus ryto krepšinio klubo krepšininkams inovatyvų miesto transportą. Kaip šiaip automobiliai, ar patogus, ar viskas gerai? Atrodo šiaip nedidukas mašinas, bet aukštiem krepšininkam kojom vietas tikrai yra labai daug, tai komfortabilės mašinas. Everything is nice, like I said, the interior, you know, from the smell of the new cars, you know, like I said, I want to test drive it. And you're in Lithuania with your son, so is it comfortable for you and your son in these cars? Oh, yeah, for sure. You know, being here with my son, he enjoyed the cars, and like we said, man, you know, like I said, the cars are reliable, decent cars, good on gas, so, you know, can't complain.